Ateinantį vasarą būrius poilsiautojų Klaipėdoje pasitiks ne tik saulėtais paplūdimiais, bet ir gerokai išaugusiomis rinkliavomis už automobilių stovėjimą. Klaipėdos miestas turi pasitvirtinęs darnaus judumo planą iki 30 metų, kur mes turime įsipareigojimą skatinti žmonės išlipti iš automobilių ir naudotis viešuoju transportu. Tai nuosekliai mes turime ir vykdome šitą planą ir to pasekoje esam priversti didinti parkavimo įkainius ir plėsti zoną. Siūloma erdvę prie vieno iš pagrindinių uostamiesčio paplūdimių paskelbti raudonąją zoną. Tarifas už stovėjimą šioje vietoje šokteltų net 5 kartus. Anksčiau valanda laiko čia kainuodavo 30 euro centų, o patvirtinus naują tvarką ši suma padidėtų iki euro 50. Siūloma taip pat šiek tiek pakeisti tvarką pajūrio zonoje ir pigesnį stovėjimą palikti naujai padarytose aikštelėse palei gatvę, kuriuose ir įvažiavimas yra saugesnis, labiau matomas ir vietos aiškiai sužymėtas, ir neskatinti važiuoti arčiau jūros, nes ten yra, sakykim taip, yra kertami ir pešių, ir dviračių takai, ir šiaip ten yra tokio gyvesnio žmonių judėjimo aikštelėse palei jūrą. Automobilių stovėjimo apmokestinimo tvarkos pokyčiai laukia ir senamiestyje. Dabar palikus mašiną valandai tenka mokėti 90 euro centų. Nuo rudens kaina didėtų iki euro 80. Siūloma keisti raudonoj zonai senamiestį. Tiek tvarka, kad mokėti reikėtų ilgiau, nes matom, kad ten sezoninio kritimo tiesiog vietomis tiesiog nėra. Tenai siūlome irgi padidinti patį įkainį stovėjimo, kad taip atsirastų spaudimas ir motyvacinė priemonė, kad persvarstyti, ar tikrai automobilis yra labai gerai ir pigu. Planuojama, kad raudonojoje zonoje rinkliavos už automobilių stovėjimą būtų renkamos visomis savaitės dienomis nuo 8 iki 22 valandos. Taip pat norima plėsti ir mažiausiai apmokestintų mėlynųjų zonų ribas. Kiekvienas kiemas, kuris yra ant parkavimo zonos ribos, jis iš principo traukia tuos, kurie atvažiuoja ne į kiemą, atvažiuoja šalia į darbo vietą mokamą zoną, ten arba neranda vietos, arba bando vengti mokėjimo ir stato į artimiausią kiemą, kuris yra už ribos. Nu, tai aišku apmaudu. Sakau, kai kas nors brangsta, visada labai nemalonu. Nepatinka man brangimai. Nu, bus daugiau laisvų vietų, kodėl visai gerai. Kuo brangiau to vietų, bus daugiau laisvų. Godumas neišpasakytas, man rodos. Dabar padidins, paskui dar padidins. Nu, aš nežinau, žmonės turės tada dirbti tik tais, kaip arkliai ir ateis čia kaip zombi pavargė ir pervargė tam, kad išsilaikyti save visur, užmokėti. Planuojama, kad naujoji automobilių stovėjimo apmokestinimo tvarka miesto biudžetą kasmet papildytų daugiau nei milijonų eurų. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Klaipėda.